Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – įstatymo nuostatai. Sekmadienio popietę būrelis priemiesčio vaikų tarėsi surengti futbolo rungtynes. Susitarė žaisti ketvirtoji klasė su penktąja. Mekstukų ir švarkelių krūvelė žymi abiejų vartus. Teisėjaus aštuntokas Benžeminas. Penktokams trūksta vieno žaidėjo. Pasišaukia trečioką Aleksandrą ir prasideda rungtynės. Tačiau jas dažnai pertraukia teisėjo švilpukas, mat Aleksandras gerai nemoka žaidimo taisyklių ir vis klysta. Nėra kitos išeities, kaip pašalinti jį iš žaidimo. Geriau žaisti be vieno žaidėjo. Kad ir be vieno žaidėjo žaisdami, penktokai greitai įmuša du įvarčius. Ketvirtokai nepasiduoda. Greitai pereina į puolimą ir išlygina rezultatus. Benžeminas geba išlaikyti savo autoritetą ir žaidėjų pasitikėjimą. Taigi, klausimai. Ar galima žaisti be taisyklių? Ar įmanoma žaisti futbolą, jei žaidėjai nemoka taisyklių? Kas atsitiktų, jei kiekvienas žaidėjas žaistų kaip išmano? Ir kokia yra teisėjo užduotis? Eismo taisyklės. Daug kartų esate važiavę autostrada ar miesto gatvėmis, tėčio ar mamai vairuojant mašiną. Kiek daug šviesoforų, kiek daug ženklų. Tai visi įstatymai, kurių reikia paisyti, taisyklės, kurių reikia laikytis, įsakymai, kurių reikia klausyti. Tai eismo taisyklės. Atsakykite. Koks yra eismo taisyklių tikslas? Dėl ko mūsų keliuose atsitinka tiek daug nelaimių? Mokyklos įstatymai. Jau daugiau kaip 3 metai jūs po keletą valandų per dieną būnate drauge. Vienas kitą pažįstate, esate draugai, bet kartais ir tarp jūsų iškyla nesusipratimų, ginčių. Jūsų klasė – tai maža bendruomenė. Dėl to jai, kaip kiekvienai bendruomenė, kad galėtų darniai gyventi ir dirbti, reikia įstatymų taisyklių. Taigi, klausimas. Jei kiekvienas iš jūsų klasėje elgtųsi kaip išmano ir darytų tai, kas patinka. Ar būtų įmanoma mokytis? Dėl ko tas, kuris nenori laikytis taisyklių, yra egoistas? Ir dėl ko kartais reikia bausti tuos, kurie taisyklių nesilaiko? Užduotis. Ant popieriaus lapo užrašykite 3 taisykles arba įstatymus, kurie jums atrodo svarbiausi darniam jūsų klasės ar šeimos gyvenime. Taigi, žmogaus teisių deklaracija. Kas yra gera ar bloga kiekvienam žmogui, kokios yra jo teisės ir pareigos, nesvarbu, kokiai rasė ar tautai jis priklausytų, iškilmingai išdėstė pasaulio tautų sąjungą, vadinamą suvienytųjų nacijų organizaciją. Štai keli svarbiausi to pareiškimo straipsniai. Paklausykite. Pirma. Visi žmonės gimsta laisvi, yra vienodos vertės
ir turi lygias teisės. Visi žmonės yra apdovanoti protu bei sąžinę ir privalo broliškai tarp savęs bendrauti. Trečiasis straipsnis. Kiekvienas žmogus turi teisę į gyvybę, į laisvę ir į savo asmens saugumą. 18 straipsnis. Kiekvienas žmogus turi teisę laisvai išpažinti pats vienas arba drauge su kitais tiek viešai, tiek privačiai savo religiją. Taigi, pamąstykime. Kokios dabar svarbiausios jūsų šalies, jūsų miesto ar gyvenamosios vietos problemos? Kokie svarbus įstatymai buvo paskelbti pastaruoju laiku? Kalbėdamiesi su tėvais arba su mokytoju, paklauskite, kokie kiti įstatymai turėtų būti paskelbti, norint išspręsti svarbiausias problemas. Mokiniai, ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.